Kasmet pasaulyje išgaunama apie 30 milijardų kubinių metrų mineralinių išteklių, iš kurių apie 60% sudaro žvyras ir smėlis, bei smulkinant kietąsias uolienas pagamintas žvirgždas ir skalda. Kokių žemės gelmių išteklių turime Lietuvoje? Lietuvoje yra išvalgyta apie 17 rūšių naudingųjų iškasenų. Tačiau ne visos jos yra išgaunamos, gavyba vykdoma 9. Vėlgi, mes negalime pasigirti aukso ir deimantų kasyklomis, tačiau Lietuva yra viena iš nedaugelio valstybių, kuri naudojo požeminį vandenį, siekdama aprūpinti žmonės geriamuoju vandeniu. Mūsų požeminis vanduo yra tikrai geros kokybės ir mes galime didžiuoti savo šituo turtu, kurio mes turime pakankamai, bet vis tiek esame įpareigoti jį saugoti. Taip pat turime mineralinio vandens išteklių. Plačiai yra išgaunamos statyboje naudojamos medžiagos. Statybos srityje, tiek tarkime keliam tiesti ar gaminant statybos produktus, tai būtų žvyras, smėlis, dolomitas, klintis, molis. Išgaunama ir nafta, mūsų juodasis auksas. Šiai dienai naftos gavyba šiek tiek mažėja, tačiau mes išteklių turime ir turime potencialą. Lietuva šiai dienai dar ne visą išnaudoja savo žemės gelmių turtą. Dėl gavybos technologijų yra nekasamas, nevykdoma gavyba anhidrito, tai būtų vykdoma šachtiniu būdu, tai pakankamai dideli kaštai. Kaip potencialas yra geležies rūda, kurios mes turime Varėnos rajone, taip pat švari energija, geotermija, tiek seklioji, tiek gilioji geotermija, ką gali naudoti ir namų ūkiai, pasirinkdami kaip alternatyvą šildymui kietuoju kuru. Tai va, tai Lietuvoje mes turime tai, ko reikia kiekvieną dieną. Ir tikrai gal nesakyčiau gerai, kad neturime polimetalų, neturime geležies rūdos kasyklų, neturime aukso kasyklų, nes paprastai su šiomis kasyklomis yra susijusios didžiulės aplinkos saugos problemos, didžiulė aplinkos tarša, emisijos, tiek išsiurbto požeminio vandens, tiek paskui kitų atliekų, kurios reikia kažkur tai deponuoti, kažkaip tvarkytis. Man teko matyti labai daug užterštų vietų, pavyzdžiui, vadinamojoje vario juostoje Afrikoje, Zambijoje. Tai yra tikrai milžiniška tarša. Mes neturime tokių dalykų, mes neturime kalnakasybos didelės pramonės, metalurgijos, bet turime tai, ko reikia daugiausia kiekvieną dieną. Europos skaldos gamintojų asociacijos duomenimis kiekvienam naujam namui pastatyti reikia 400 tonų, mokyklai 3000 tonų, vienam kilometrui greitkelio nutiesti 30 tūkstančių tonų, vienam kilometrui geležinkelio 9 tūkstančių tonų, stadionui 300 tūkstančių tonų skaldos, kuriai pagaminti prireikia nemažai žemės gelmių išteklių. Ar kasdami žvyrą ir naudodami kitus žemės gelmių išteklius nekenkiame kraštovaizdžiui, ar pavyksta išsaugoti šalies unikalumą? Kai kartais matome kasamą karjerą, tai turbūt susidaro pirmas įspūdis, kad tai yra žemės žaizda, tai yra sudarkytas kraštovaizdis. Taip, kurį laiką tai yra kasybos vieta, karjeras, ir tai yra vienintelis būdas išgauti naudingasias iškasenas, kurių reikia kiekvieną dieną. Betgi kiekvienas karjeras yra kasamas pagal labai konkretų planą, kasybos planą, kuriame yra sugalvota, numatyta, kokiais būdais jis bus eksploatuojamas ir kas bus padaryta po to, kai šis karjeras bus baigtas eksploatuoti. Jis bus sutvarkytas, jis bus rekultivuotas, toje vietoje bus atsodintas miškas, jeigu sausa vieta, o jeigu karjeras bus iškastas giliau ir bus pasiektas gruntinis vanduo, tai toje vietoje taps naujas ežeras, pavirs naujas ežeras. Ir kartais, tikrai kartais matom labai gerų pavyzdžių, kaip iškasus karjerus, jie rekultivuojami tvarkingai ir pavirsta naujais rekreaciniais traukos objektais, naujais kraštovaizdžiais. Taigi sakyti galima, kad reiškia, karjeras ne vien tik tai duoda tiesiogiai naudingą iškasiną, bet netgi vėliau ir paįvairina kraštovaizdį. Štai pavyzdžiui, Šiaurės Lietuvoje, Akmenės rajone, kuris yra labai turtingas įvairiomis naudingomis iškasenomis, ir čia yra vienintelė vieta Lietuvoje, kur kasama klintis, gaminamas cementas iš jos, ir rekultivavus karjerus, čia suteliuškuoja nauji ežerai, kurių gamtiškai iš viso šiame krašte nėra buvę. Ir, sakykime, Atmenčių karjeras, gal jis dar nėra pilnai rekultivuotas, tačiau jis jau užlietas yra vandeniu ir štai čia turime vienintelį Lietuvoje ežerą su uoliniais krantais. Tikrai neįprastas gamtos ir žmogaus šiuo atveju kūrinys. Tarptautinė ekonominio bendradarbiavimo ir plėtros organizacija prognozuoja, kad globalus mineralinių išteklių gavybos pramonės augimas iki 2020 metų sieks daugiau nei 3%, o iki 2050 metų dar apie 2,5%.